Todėl noriu perskaityti Šventojo rašto Išėjimo knyga 20 nuo 2 iki 18 skirstelio. Kodėl aš švenčiu sabato dieną? Aš esu viešpats tavo Dievas, kuris išvedžiau tave iš Egipto žemės, iš vergijos namų. Neturėk kitų dievų, tik tai mane. Nedirbk sau jokio drožinio, nei jokio paveikslo panašaus į tai, kas yra aukštai danguje, čia žemėje ir vandenyse po žeme. Nesilenk jiems ir negarbink jų, nes aš, viešpats tavo Dievas, esu pavydulingas Dievas, skiriantis bausmę vaikams už tėvų kaltę iki 3. ir 4. kartos tų, kurie mane atmeta, bet rodantis ištikimą meilę iki 1000 kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymų. Amen. Nenaudosi piktam viešpaties savo Dievo vardo, nes viešpats nepaliks nenubausto to, kuris naudoja piktam jo vardą. Atmink, švęsk šabo dieną. 6 dienas triūsi, dirbi visus savo darbus, bet 7. diena yra viešpaties tavo Dievo šabas. Nedirbsi jokio darbo, nei tu, nei tavo sūnus, nei tavo duktė, nei tavo vergas ar vergė, nei tavo galvijai, nei ateivis gyvenantis tavo gyvenvietėse. Juk per 6 dienas viešpats sukūrė dangų ir žemę, jūrą ir visa, kas jose yra. Bet 7. diena ilsėjosi, todėl viešpats 7. dieną, šabo dieną, palaimino ir pašventino ją. Gerbk savo tėvą ir motiną, kad ilgai gyventumei žemėje, kurią viešpats tavo Dievas tau skiria. Nežudyk, nesvetimauk, nevok, neliūdėk melagingai prieš savo artimą. Negeisk savo artimo namų, negeisk savo artimo žmonos, ar vergo bei vergės, ar jaučio, ar asilo, ar bet ko, kas priklauso tavo artimui. Štai kokie yra įsakymai parašyti šventajame rašte, ne sukurti imperatoriaus Konstantino 321 metais Romoje, kuris ir suklaidino visą pasaulį, nes švenčia sekmadienį, o ne šeštadienį, ne šabo dieną. Gerą vakarą jums linkiu, mielieji.